introverto video pažiūrėsim. Gerai, kaip Juraitis Vaitkų nuo Bukme vienininkį gelbėjo? Čia, I have no idea. Aš nesiekiu visos tos dramos, aš žinau, kad introvertas man net linkino ir metė, kad Juraitis, ten Lėkstutis, visi pyksos tarpusavį dėl Vaitkaus ir panašiai, ten jie, nu, pasidalinimas Max Civil War ten tarp jų vyksta. Lėkstučių lengvas visai Civil War turėt. Tai man įdomu, ką čia introvertas parodys. Nes aš kaip suprantu, iš celofano video kanalo ten, kur kelia, anyway, pažiūrėsim, ką čia bus. Savaime aišku, iškart būkime vieningi grįžo ir savaime aišku, iškart prasidėjo krūvo skandalų, apkalbinėjimų ir infightingo marginalų gretose. Ir aš žinau, kad nemažai iš jūsų labai norėtų, kad aš vėl pareaguočiau į Aido turinį. Ir turint galvoj, kad jis jau praktiškai aplenkė mano kanalą Subways beveik 3 kartus, aš manau, kad tai yra visai realistiškų galimybių karalystė. Bet šiandien mes pareaguosim ne į jį. Šiandien mes pareaguosim į marginalų dramą, kuris susiveda į tai, kad nepaisant to, jog jų yra super mažuma. Ir nepaisant to, kad jie turi bent 4 ar 5 kandidatus. Mūsų su introvertu nuo to prasidėjo introvertas. Aš kažkada on stream pareaktinau į introverto video. Introvertas. Kodėl video tiesiog persijungia? Prezidentu. Ai, nevermai. Introvertas tą pamatė, kad aš reaktinu, parašė komentarą ir tada mes susisiekėm ir nusprendėm pas mane podcastą padaryti ir mes šnekėjom taip. Ir per tą podcastą jis papasakojo, kai jisai react contentą, nu, mastė daryti, jis pamatė mano reaktus YouTube'ai. Ir galvoja, ai, nu, pasirodo, gal tam ir yra rinka. Tai čia buvo viskas connected, vienaip ar kitaip. Jis pamatė mano reaktus, gal tai buvo mini paskata tokia, nu, ne tik, kad paskata, jis jau norėjo tą daryti, bet tipo, kaip toksai ženklas, ką, yra tam rinka ir jis pradėjo daryti, tada aš sureagavau, tada mes šnekėjom ir žodžiu, taip gavus. Bent jau šiuo metu, jie jau spėjo susipykti, kurie kandidatai yra tikresni, kurie yra netikri, kurie yra Landsbergių projektai ir taip toliau ir panašiai. Šitas skandalas yra pakankamai didelis, kad apie tai jau bent kelis video padarė Juraitis, apie tai pakalbėjo Būkime vieningi, net Orlauskas apie tai video padarė. Aš apie tai nešnekėjau visai. Orlauskas yra jų royal, tai yra vienas didžiausių YouTube kanalų šitas stilius. Ir net jis yra priverstas į šitą velti. Tad jo, šiandien pasiklausysim visą šitą ištakų iš neko kito kaip Juraičio, bet trumpai prieš pradedant, šitas video yra įkeltas į kanalą pavadinimu Anonima. Ir kas yra įdomu, kad tai iš principo yra buvęs celofano Spino Farm kanalo. Kitaip tariant, celofanas turėjo savo kanalą, jį išsuko ir tada jį staiga buvo pradėti kelt kiti video, kitų autorių, ar aš kažko nesuprantu. Dabar sveiki tokio lygio, kad mes turim rusų kalbą video, kažkokius kitus hebrantus, celofanas savai, aišku, toliau čia kelia video, bet kas čia vyksta? Kodėl pas celofanas taiga yra Juraitis, Žemaitaitis, Švenčionienė, tu prasme? Aš nežinau, kad čia celofano kanalas. Man visą laiką atrodė, kad ten random čiuakas gal kelia visus video, gal draugelis celofano ir panašiai, nes kai kurie video yra vapšė, bent jau senesni, nesusijęs su nieko, ten mašinas random įdeda. Tai I'm not sure, kad čia celofano kanalas. Aš galvojau, kad čia random čiuaka, kuris gal labai arti celofano, ir jis tiesiog deda celofano visus video ir vat, random kitų veikėjų, bet aš nebuvau tikras. Aš nežinau, ar čia celofano kanalas. O dabar jo pervadino, nes buvo Spino Farm kažkaip, o dabar Anonimas tiesiog. Kas čia vyksta? Nežinau, man šita visa metamorfozė yra labai keista. Vėlgi, gal aš kažką supainėjau, gal kažkas čia neaišku. Vėlgi, jeigu kas nors suprantat, geriau galit palikti komentarą, bet man čia viskas yra žiauriai keista. Bet toks jausmas, kad dabar Juraitis ir Švenčioninė kažkokiu tai būdu pradės postint šitam kanale praktiškai kartu su celofanu, kažkokiu tai rusiškai rašančiu hebrantu, Švenčioninė ir kitais, ir apie BMW avarijas dar kažką, nežinau. Jo, random mašinas avarijos. Bet dabar savaime aišku, grįžkim prie Juraičio ir ką Juraitis gali pasakyti apie Vaitkų. Ir man patinka be šitas pavadinimas. Aš čia dabar pastebėjau, kad kažkodėl visi 3 žodžiai, kaip kad pavyzdžiui būna mano kanale iš Ei, aš irgi taip darau. Žiūrėjau. Pala, aš čia dabar pastebėjau. Ei, pala, visi taip daro. Jo, o ką? Pala, jie čia ką nusižiūrėjo mano standartai kapitalizuot, visas pavadinimas. Tikrai ne, šitas standartas internete jau 10 metų gyvas, ypač YouTube'as titlas. Mūsų didžiasis, aišku, anksčiau jie to nedarė, čia kažkada vėliau šitą pradėjo daryti. Tikrai ne.
Nežinau, oh, pats tas kanalas yra wack, bet paklausykim, ką Juraitis turi pasakyti, nes čia yra turbūt viena didžiausių marginalų dramų, kuri vyksta dabar, kai aš rašinėju šitą video, ir turint galvoje, kad iki rinkimų dar yra mėnesį, dar jie netgi parašų nepradėjo rinkt, ir jau vyksta tokios batalijos, galima tik tai nuspėti, kas dėsis, kai rinkimai bus žymiai arčiau. Ir savame aišku, kaip visada, truputį pagreitintai. Nu, dar kartą sveiki. Šiaip nesiruošiau kalbėti tema, bet verkiant reikia, nes Vaitkaus gaila. Aš jam maždaug prieš pusantro mėnesio prognozavau, kad tai bus viešai, pamenat, iš Facebook'o, kad neprieis iki parašų rinkimų. Nes jie labai uoliai skandina Vaidą Žemaitės. O tai, yes. Vėlgi, esmė yra ta, kad kai Vaidas Žemaitis sugrįžo, praktiškai... Aš nežinojau, kad čia taip drastiškai išstumė. Oh my goodness, aš sakau, aš praleidau visą šitą dramą, tipo, bet, holy shit, straight up kolautino. Man yra fascinant, žinau, kad Lėkstučio tas stumimas Vaitkaus man yra tiesiog neįtikėtinai. Iki kokio lygio stumia Vaitkų. O Vaitkus niekam neįdomus. Niekam jis neįdomus. Nu, tipo, mes pažiūrėjom tą video, užsirašiau, už ką jis stovi, ką jis kalba. Nu, ten bland, neįdomus, nuobodus dėdukas, kuris niekame nesigaudo turbūt apart jo profesijos ten mokslo. Hematologijos, kaip ten tas vadinės. Vis nieko klėlį nesigaudo apie politiką, kaip jin veikia. Labai pasirodė naivus toks visiškai kaip apie tą kalbą. Ir tada dar tokias frazės mėto, kad aš padarysiu taip, kaip ir vienodai man kas konstitucijai parašyta. Nu, taip, gerai, seni, man susidaro toks įspūdis iš to vieno video, kai jis kalbėjo, tai kad maždaug Lėkstučiui tai būtų nuostabus prezidentas, nes tai būtų jo šuo. Kaip Kellertas koks, kur juo gali manipuliuoti ir save prastumti gal paskui kažkaip arba bent jau savo ideologiją. Nes ten palaida bala, ten pelkė Vaitkus yra, visiškai. Ten niekas už nieką baisu tenais. Ir ten prieš konstituciją įgės, nes ten po kokias konstitucija parašyta. Ten prieštaravė pats Saukas antram ten žodį, bet pagrindėjais yra labai toks, nu, nenoriu sakyti, kaimietiško tipo nuobodų žmogus, nu kur nieks už jį nebalsuos. Tipo nėra, jeigu tu norėtum už jį balsuoti, už Vėgelę jau tada balsuosi. Nu ten nieks už jį, ten, aš nežinau, kas ten gali už jį balsuoti. Ten 1% visiškų fanatikų gal, kur aklai Lėkstučių patikės, kad čia geras kandidatas ir vien dėl to prabalsuos, bet ten baisu. Anyway, toliau. Kai iš karto jisai labai stipriai pradėjo stumti Eduardo Vaitkaus liniją, kad jisai ten eisi prezidentus. Man atrodo, su Eduardu Vaitkum jisai turbūt, ir jisai taip Vaidas Žemaitis, turėjo gerus visai santykius dar iki jo pirmųjų kanalų bano, bet esmė yra ta, kad jo senų laikų Eduardas Vaitkus ir Vaidas Žemaitis, vis anksčiau turėjo būkime vieningi YouTube kanalo, buvo žiauriai artimi, ir iki šiol jie tokie yra, bet kažkodėl vat Juraitis nusprendė, kad būkime vieningi, taip išeina bus priežastis, kodėl Eduardui Vaitkui visai šitas dalykas nepaist. Myliu šitą, myliu. Oh, mua, man patinka, kai visiškai lygioj vietoj šitie, nežinau, vos ne proto-narcizai pjaunas dėl, nežinau, akivaizdžių dalykų lygioj vietoj. Proto-narcizai. Kokiu būdu? Ogi laisydamas visus potencialius ir esamus Vaitkaus palaikytojus. Nes gaunasi taip, kad, nu, tarkim, nori palaikyti Eduardą Vaitkų. O kaip jį palaikysi, jeigu esi išvadintas iš karto? Čia tas pats, kaip įsivaizduokit. Vedžioja Jėzų Kristų. O ką? O taip, čia dar geriau. Čia ne tik, kad yra petty drama, bet ar jūs suvokėt, kad Juraitis ką tik Vaitkų palygino su Kristu? Kad praktiškai Eduardas Vaitkus čia yra tas pats, kas Kristus. Wait, let him cook. Prasme, Čia yra neįtikėtina. Aišku, prieš tai, kad čia važiuoju, čia visus laisto atstumė, čia Vaidas Žemaitis, nu tai, jo, ta prasme, būkime vieningi, man visada buvo labai jokinga, kad jisai taip buvo vieningas su visais, kad jisai praktiškai su visais pykdavos. Tai čia, žinot, irgi nieko naujo, tai išeina kanalas naujas panetkis senos. Gatvėmis. Nori žmonės prieiti. Nori ten, o kas prieis prie Jėzaus Kristaus? Puolė labiausiai, jam paguodos reikia, pagalbos. Tai taip ir tauta, pavyzdžiui, renka prezidentą gelbėtoje, nes, nu, kam reikalingi aroganciniai kažkokie tai ten pasipūsti. Šimonytės, nu, arogantiškas. Ne.
Beje, aš turiu dar kartą papasakot. Kiek aš gyvenime sugirdėjau žodį arogantiškas karalių esi, arba, nu, bet kam kitam, arogantiškasis ir panašiai. Nu, gal 1% ir pritarčiau, kad gal galima įžiūrėti. Bet 99,999% kartų, kai žmonės sako, šitas yra arogantiškas, ar naudoja tą žodį, jie tiesiog pasąmoniai kažkur giliai jaučias neadekvatus ir tas žmogus iš tikrųjų yra geresnis už juos. Ar protingesnis, ar daugiau pasiekęs, ar tiesiog pasitikintis savim dėl savo kompetencijų, ar panašiai. Kiekvieną kartą, kai aš girdžiu, kai jie sako tą aroganciją, ten tai tiesiog savim pasitikintis žmogus, kuris išmano savo dalyką ir neleidžia tiesiog stumdyti jo beliam kokiam debilui su savo nuomonė. O kadangi tie žmonės dažniausiai būna debilai tiesiog savo nuomonė, kur negali nieko pagrįsti savo nuomonės, jie tiesiog yra, aš pasakiau, ir man paprieštaravo ir nepritarė. Jis turbūt arogantiškas, kaip kad kodėl mano nuomonės nepriėmė. Dažniausiai būtent tie žmonės ir yra labai arogantiški, jie patys. Nes jie galvoja, kad jų nuomonės turi tiesiog priimti kaip faktą. O jeigu paprieštarauja, tai arogantiškas. O realiai, nu jo, nu kiek aš susidūręs internete ir panašiai, praškai visą laiką tas pats būna. Ateina ten Silver Elo čivakas, man aiškina, kad aš viską kažką blogai darau lolę. Aš paprieštarauju, tu karalių arogantiškas kritikos nepriėmi. Vlaseni, kas profesionaliai žaidė, tu ar aš? Tu Silver Elo. Nu, tipo, ir ištisai visur, kur tik aš tą girdžiu žodį, kur vartoja. Aš asmeniškai, man atrodo, nesu vartojęs to žodžio. Nes jis, nu, kam iš vis reikia? Kam iš vis tą žodį vartoti reikėtų? Kam iš viso tą žodį vartoti reikėtų? Jis arogantiškas. Ne, tu pasakyk, kur jis neteisus ir kodėl, tipo, konkrečiai. Kam reikia tos etiketės iš viso? Tai man jau iš karto etiketės dėlioja, iš karto man jau klaustuką kelia, bet anyway. Ne. Oho. Čia vat yra geras, nes aš pamenu iš labai labai senų laikų, kai aš dar paauglystėj ten klausydavau LRT radio, nes vėlgi, pavyzdžiui, irgi toks labai wholesome atsiminimas, ten, kai aš buvau paauglys, tai kas būdavo, tai grįždavau iš mokyklos ir eidavau skaldyt malkų, nes tiesiog sąnariai buvo jauniausi ir man tiesiog buvo smagu laukia padirbėti. Ir esmė yra ta, kad mano amžinatilsi senelė savo ruoštų tas malkas tada kraudau, nes būdavo taip, kad aš suskaldau malkas, tada sukraunu į tačkelę, nuvežu senelį ir jinai krauna. Ir kol jinai tą darydavo, jinai klausydavos LRT radio. Tiesiog turėjo tokią mažą radytę sure. Batarkiam ir tiesiog klausydavos LRT ir aš tai irgi vieną ausim girdėdavau, kas vyksta. Ir aš labai gerai pamenu iš tų senų laikų, bet mes čia kalbam prač 15-20 metų atgal nuo dabar. Būdavo šitas motyvas, kad aš dar jaunas buvau. Reikia arba gelbėtojo prezidento, arba prezidentas leš politikos su tvirta ranka ir panašiai. Bet esmė yra ta, kad šitas dalykas, kaip aš tai matau, seniausiai yra pasikeitęs. Dabar, bent jau iš savo pusės žiūrint, ir manau, labai daug kas pritartų, nereikia gelbėtojo prezidento, nes mūsų nėra nuo ko gelbėt. Mums tiesiog reikia prezidento, kuris kompetentingai atliktų savo darbą. Mums reikia True. Prezidento, kuris netrukdytų vidaus politikoj, arba kitaip tariant, būtų konstruktyvus vidaus politikoj, ir kuris nedarytų gėdos užsienio politikoj. Ir šitoje vietoje Nausėda, beje, galbūt aš kažką nustebinsiu, aš šiaip nesu didelis Nausėdos fanas, bet bent jau antrą dalį, mano nuomonė, apart ten kelių hikapų, kaip kad pavyzdžiui, kad vokiečių brigada tai nemergina yep. prie ežero ar kažkas tokio, šiaip Nausėda tarptautiniai politikoj, sakyčiau, atrodo, nu, tikrai neblogai. Tikrai pusę velnio. Vidaus politikui mano nuomonė jisai yra aukštas ir glitus, bet vėlgi čia yra mano nuomonė, nes galbūt... Nu, taip, jo, aš tam pritariu. Iš kaip valstybės veido tiesiog jis nebuvo tragiškas. Jis niekur ant kilimo jokio nepašiko, niekur nenuolpo ir nepvėmė kitų lyderių, kaip Bušas ar kas ten senai padarė. Nu, taip, nu, kaip veidas, he was fine, taip. Gal kartais nepasisakė, kur turėjo, gal nepakankamai griežtai, nu bet jie, iš tos pusės manau visi pritars, kad it was fine. Aš truputį per daug simpatizuoju dabartinių valdančių politiniam kryptim. Esmė yra ta, kad, kaip pagalvoju, Nausėda rinko ne dėl to, kad jis yra gelbėtos. Nausėda kaip tik rinko dėl to, kad kaip aš tai matau, dabar yra noras, kad tiesiog būtų prezidentas, kuris netrukdo, kuris tiesiog yra, nu, toks figureheadas ir viskas. Ir, ta prasme, kokiai šitos valstybės daliai reikia gelbėtojo prezidento, nes kaip aš tai matau, mūsų nėra nuo ko gelbėt. Mes puikiai gyvenam, viskas
viskas puikiai sekas. O jeigu yra problemų, jas tiesiog reikia spręsti, reikia prezidento darytojo, kad pavyzdžiui būtų kokia nors Šimonytė. Aišku, šito vietoje yra ta gera diskusija, ar nėra taip, kad gerai, kad Šimonytė prakniso prezidento rinkimus, nes dabar mes turim turbūt geriausią premjerę per visą nepriklausomybę, bet nu, oh well, čia yra jau atskiros diskusijos. Bet oi, reikia prezidento gelbėtojo, kaip kad Kristaus, o Vaitkus yra čia vos ne Kristus, kuris išgelbės, prasme, kas čia vyksta? Nu ir puola prie Jėzaus Kristaus arba Eduardo Vaitkaus profesorius, va, šitam kontekste, va, esamam. O čia... Pala, Eduardas Vaitkus yra profesorius? Pala, aš skaičiau istoriją, ar jis turi, kaip, kas yra profesorius, galima sakyti, kas profesorius? Nes jisai, pala, medicinio instituto gydymo fakultetą, tą hematologiją savo visą, jis daktaras, aš kaip galvojau, yra, ar jis actually yra profesorius? Ministro patarėjas sveikatos apsaugos buvo trumpai ten. Jo, aš nežinau tiksliai, kaip įgyjamas yra. Nes jis buvo medicinos mokslo akademijos instituto Kaune filialė gydytojas, vyr asistentas. Ajojo, Kauno medicinos universiteto hematologijos klinikos profesorius. Jo, jis techniškai turi statusą profesorius. Aha. Čia. Profesoriaus šitam kontekste esamam, čia kažkaip šitoje vietoje toks jausmas biškiai užtrumpino smegenis. Pagrindinis jo palaikytojas, Vaidas Žemaitis Lėkštutis, iškart tu nevertas, atstok, eik iš čia, tu susitepęs, tu negali prie jo prieiti. Kitas, ta būtinybė atsirado kalbėti, atsirado todėl, kad prieš eidamas į policiją peržiūrėjau Vaidas Žemaičiogi pasisakymą dėl Orlausko, Artūro. Aš ir kalbėjau su... Šiaip tai, vėlgi, kas yra labai įdomu. Man, pavyzdžiui, kyla klausimas, o ką jie veikia gyvenime? Nes aš taip suprantu, jie vieni kitus žiūri, vieni kitus komentuoja, vieni kitiem rašo tos postus. Tada paaiškėja, kad ten ir Vaidas Žemaitis ir keletas bekina dėjimo nežiūrėdavo. Ta prasme, gal dabar žiūri, ką žinau. Tai, apturint galvoje, kad jie dabar kapitalizuoja kiekvieną pavadinimo raidę gal iš viso, jie nu, jau pradeda nusižiūrėti, kai ką aš darau. Aš nežinau, bet ką aš noriu pasakyti, susimas jie nedaro nieko daugiau, tik tai gyvena socialinėse medijose. Ir man kyla klausimas, bet tai iš ko jie gyvena tada? Nes dalykas toks, pavyzdžiui, aš turiu darbą, aš turiu savo startuolį. Ir šitos video aš realiai rašau tiesiog vakarais, kartais prieš eidamas miegot, kartais prieš dirbdamas kitus darbus, tiesiog atsipūtimu. Man tai yra būdas tiesiog mintis perkelti kitur. Bet man tai yra hobis. Ir aš, pavyzdžiui, turiu pripažinti, aš labai daug šitų subplatų labai neretai praleidžiu ir aš dėl to jūsų savo fanų neretai prašau arba pakomentuoti, kas vyksta. Arba kai iš jūsų tiesiog man atsiunčiat video, į kurios galbūt verta būtų pareaguoti. Ir dabar dalykas yra toks, kad jų klausais ir jie čia vieni kitus žiūri, vieni kitus skaito ir vieni kitus komentuoja apie tai daro turinį. Ir okei, viskas čia yra gerai, jeigu tu esi influenceris, nes influenceriai iš to gyvena vėlgi. Gyvena Instagramui, gyvena YouTube'ai, gyvena Facebook'ai, gyvena... Nieko nėra YouTube, geriau už dramas. Kad ir kuri iš tų platformų, influenceriams. Daugiausiai trekšinai, daugiausiai pinigų. Bet esmė yra ta, kad jeigu influenceriai reklamuoja kažkokius produktus, turi Patreonus didelius, dar kažką, tai man atrodo, jeigu aš gerai pamenu, čia kažkada aš dariau reaktą, kuris su Švenčionė nekalbėjos, tuprasė, jis turi mažiau Patreonų negu aš. Tai iš ko jis gyvena, jeigu jis visą dieną nedaro nieko daug? Kiek introvertas turi Patreonų, man? Jie rašo kažkur, aš nemau. Kiek non-essential. Palač, how the fuck does this work? 14 members, jo. 14 žmonių, jo, tai už jų raitį tikrai turi daugiau turėti. Daugiau atrodytų, negu tik tai žiūri YouTube'ą ir sėdi socialinėse medijose. Nu rimtai. Profesoriu Vaitkui sako, eisiu pas Orlauską, va, nu, gerai, pasidžiaugiam. Orlauskas pažadėjo ketvirtadienį arba penktadienį. Va, ir kad neišleistų pirmadienį tos medžiagos Artūras Orlauskas, tuo pasirūpino Vaidas Žemaitis, išdergdamas negyvai Orlauską. Nu tai sakykit, koks save gerbintis žmogus po tokio srutų laistymo paims ir publikuos kažkokią medžiagą, kai atvirai šantažuojama, laistymo, grasinama. Na, čia yra antiek elementaru. Į tokiu būdu Vaidas visus bombina. Vis...
Ta prasme, bet va čia irgi yra paradoksalu. Aš pamenu, vienas paskutinių griftų ir talking pointų, kai Vaido pradinis kanalas, tai yra Būkime vieningi, buvo gyvas, tai buvo tai, kad va dabar jisai mane, karalių, bitplakį ir daugybę kitų žmonių padavinės į teismus, dėl to, kad mes nepagarbiai kalbam, keikiamės dar kažką. Bet pasiklausysiu raičio, toks jausmas, kad Būkime vieningi yra tas nepagarbusis, kuris keikės, šmeižia, pilas, srutas, ar kaip jis čia sakė ir panašiai. Ir tai, kad Būkime vieningi, užvažiavo ant Orlausko, manęs nestebina iš tikrųjų, nes vėlgi Orlauskas padarė Juratis vieną turi? Neatleidžiamą nuodėmę, jeigu mes kalbam apie Vaidą Žemaitį. Tai yra tai, kad pirmą karo dieną Orlauskas perskaitė oficialų rusų invazijos į Ukrainą pasmerkimą. Ir turint galvoj, kad tuo pat metu Vaidas bandė iš paskutinių išsukti naratyvą, kad čia... Na jo, 42. ...prisiprašė, ar Ukraino žmonės net to norėjo, šiaip tai iš viso rusų tankai jau Kijeve, kaip rusų tankai Kijeve atsidūrė tik tai kaip sudegęs... Ai, ne, bet pala, ne, bet paid members yra 5, never mind, ten... O, 5 paid members, o... Jo... O, introverta kaip rašo... 14 members, bet nerašo... Taip, bet čia visi tada paid, I guess... Jo, I'm not sure, aš Patreonu nelabai supratau, kaip naviguot, pohui, žiūrim toliau tiesiog. Tavo laužas, ir žymiai vėliau, ir juos ten atgabeno patys ukrainiečiai. Tiesmė yra ta, kad vien tai, kad Orlauskas pasmerkė rusų invaziją į Ukrainą, tai čia viskas. Kaip aš suprantu, Būkime vieningi, nu, Vaido Žemaičio pasaulyje, tai yra rusofobija, tai viskas, tai Orlauskas yra tiesiog landsberginis projektas, kaip ir Janutienė, kaip ir visi kiti, kurie nevaro išimtinai pro rusiškos linijų. Aišku, šitoje vietoje Juraitis ir Švenčionienė irgi yra blogiečiai, tai aš niekada nesupratau kodėl, nors jie yra ideologiškai panašiausi, bet sakau, esmė yra ta, kad pirma, yra labai jokinga, kad Vaidas Žemaitis, kuris visus mus bandė kažkada kaltint, kad mes čia per daug leidžiam sau vadindami vienus ar kitus žmonės vienais ar kitais epitetais. Dabar toks jausmas pats užsima lygiai to pačiu, tik tai gal netgi smarkiau, bent jau taip išeitų iš šitos Juraičio kalbos. O kitas dalykas, vėlgi, man dar tais Būkime vieningi laikais, dabar aišku juokinga, kad jisai nebeturi tokį YouTube kanalą, tiesa, jis turi tokį puslapį, bet man tai juokinga, kad Būkime vieningi susiveda į tai, kad su visais reikia susipykti. Nu, gal tik tai apart Kellerto, kuris vėlgi yra tarsi Vaido Žemaičio šuo. Matai, esmė, kad pilnas posakis, kaip ir pats Lėkštutis sakė, būkim vieningi ir protingi. Ir čia didžiausias tas kabliukas, kad niekas Vaidui Žemaičiui Lėkštučiui nėra protingas, kas 100% jam nepritarė. Jeigu pritarė 99%, bet kažkur kaž nuomonė išsiskiria, esi vakarų kolonija ir viskas, tu durnas reiškia. Ir tada jis susipyksta su žmonėm. Tai būkime vieningi ir protingi, neveltu taip pasakęs, būkim taip, kaip turėkit nuomonės, kokias jis turi, ir tada būsit vieningi. O jeigu neturi tokių nuomonių, tada jūs nesat vieningi ir tada, nu jo, tai čia tas būkim vieningi ir protingi reikia pridėti, nes jis taip tą mato, o ne kad reikia būti vieningiams ten. O beje, aš iš viso manau, kad būkim vieningi yra tupas posakis. Mes pykstamės ištisai dėl viso, galim sakyti, kad nu, Lietuva turėtų būti biškai vieninga, bet mes ir esam kiek mano vieningi. Man atrodo, mes turim būti daugiau vieningi ar kažką ten. Yra įvairių žmonių su įvairiom nuomonėm ir mes vieni kitus toleruojam ir gyvenam. Mes neprivalom sutart labai gerai, bet demokratiniu būdu mes ir einam į priekį ir judam į priekį. Nu, tipo, bet tas noras visus suvienyti, kaip tu tą padarysi, neįmanoma taip, ypač kai yra labai skirtingų žmonių su skirtingais mąstymais, tikėjimais ten ir panašiai. Tai kodėl tu norėtum tai priversti visus draugauti ir būti vieningais. Čia jau skamba kaip diktatūra, kad tu priverti draugą žmonės, kurie nenori draugauti. Ne, tai būtent todėl laisvi ir esam, kad galim viens kito nekesti. Na, dabar jis turi Eduardą Vaitkų. Na, ten daug kitos smulkmės. Bet, ta prasme, Hebrantas su visais pyksas iki tokio lygio, kad Juraičiui celofano X kanale reikia netgi apie tai video daryti. Na, kita vertus, kai pagalvoji, nu, generuoja tas pežiūras. Nu, tai, okei, turbūt tas veikia. Sus, kad tik niekas nepalaikytų Eduardo Vaitkaus.
Ir tas buvo prognozuota. O kodėl dabar sakau? Ta, šita. Todėl, kad sekantis žingsnis bus kaltų paieška. Kai Eduardas Vaitkus bus sunaikintas, reikės būtinai... Tai valdžia kartą... O kodėl jį? Jie jau dabar tą daro. Jie jau dabar tą daro, jie nuo pat pradžios tą daro. Neprileidžia Eduardos Vaitkaus prie jokios medijos ir žiniasklaidos, ar 15 minučių, ar kas, blokuoja Eduardą Vaitkų ir jo tekstus ir straipsnius, niekas jo nekalino Turlauskas, nes nededa jo video tiko, nes bijo, nes sistemai nepatogus, valdantieji nenori, kai jis ranintų, jie visą tą nuo pat pradžių sako, kodėl Vaitkus blogai, kodėl nelaimės tipo, nes jį taigi žlugdo visi. Ne dėl to, kad jis neįdomus niekam ir debilas tiesiog, bet ne, nes jį žlugdo ir mėgina nuslopint. Tie, kurie nepalaikė, jūs bailiai, kurie nepalaiko, bailiai. Ten kiek reikia negerbt žmonių, pavyzdžiui, čia elementari psichologija, žmonės ieško gelbėtojų. Tai dabar karo išvakarėse. Aišku, kad generolą Tutkų norės palaikyti, kadangi nu, gal nuo karo išgelbės, o jeigu bus karas, tai gal išgelbės karo metu. Nes generolas vis tik tai gelbėtų. Na, tai blėt. Jeigu tu nors drįsi. Akmo iš gatvės geriau negu Vaitkus. Akmo bent jau nepasakė, kad jam pohui kas konstitucijoje parašyta. Vaitkus pasakė, tai what the fuck? Galvot apie tai. O net viskas tu. Tu išdavikas, bailys ir toksai ir noksai. Tai kas norės prasidėti tada? Pala, stop. Iš kur čia Tutkus visam šitam atsirado? Dėl to, kad Tutkus dabar, kaip suprantu, daro didžiulį medijų turą po komentaras TV, po Lauskai ir kitur. Čia tam esmė, ta prasme, prie ko čia staiga Tutkus atsirado? Vėlgi, čia tiesiog vat, irgi yra įdomu, kad, kai pagalvoju, jų, vėlgi, jie yra super mažuma, bet jų tarpė yra tie... Jo, jie visi tikis, kad jie būtų tie, kurie nusodina tuos kitus. Ir jie tai būtų valdžioj. Kad... Jie būtų tie, kurie kitus nusodina, tipo. Kandidatų į prezidentus čia yra neįtikėtina. Ir man dabar toptelė. Jisai čia maždaug reikia gelbėt Vaitkų, kad jisai maždaug, kaip aš suprantu, ką jis bando pasakyti, kad jis maždaug daitų iki prezidento rinkimų ir būtų visgi surinkti parašai. Reiškinys, kurio beje pats Juraitis nėra patyręs, nes vėlgi, jeigu aš gerai pamenu, Juraitis kažkada bandė eiti prezidentus ir viskas tiesiog baigės tuo, kad jisai net parašų nesurinko. Tai esmė yra ta, kad kaip pagalvoji, taigi jisai iš tikrųjų yra vienoj valty su Erika Švenčionine, kurigi irgi eina į prezidentus. Dabar pagalvokit. Vienu žodžiu, mes turim Juraitį, kuris mano, kad reikia gelbėti, aš taip suprantu, Vaitkaus prezidentinę kampaniją nuo Lekstučio, kad Vaitkus parašus, bet tuo pat metu jis yra ir su Švenčionine ir aš taip suprantu... Tame turbūt net yra dalis teisybės, kad turbūt Vaitkus šiek tiek daugiau balsų surinktų, ten plus gal 10 ar 20, jeigu jis asociuotus labiau su kitais, o ne su Lekstučiu. Nes, tipo, Lekstutis yra toks Lietuvoj, nu, nuodas, kad greičiausiai, jeigu tu pamatai, beje, jis mausą paliko, aš mausą palikau. Jis yra toks nuodas, kad, tipo, tau net techniškai žmonės kaip vertinti, neklausys, ką Vaitkus sako. Ai, čia Lekstutis ir reklamuoja, viskas aišku. Tipo, man reikia ant kitos akies tiesiog palikti šitai pelę, žinai, biekas. Tau teigiamai atsiliepė apie Tutkų. Vėlgi, viskas, ką jis dabar pasakė, nebuvo neigiama apie Tutkų. Tiesiog pasakė, kad, nu tai vat generolas karo laikais gal bus gerai. Ta prasme, vėlgi, mes šitoje vietoje jau turim bent tris kandidatus į prezidentus. Ir čia, kai skau kandidatus į prezidentus, čia didžiulės kabutės turėtų būti, nes jam dar vėlgi parašus reikia surinkti. Bet, ta prasme, tokioj mažoj stikliniai ir tokios audros. Su mano gerbiamu ir mylimu profesorium Eduardu Vaitkum. Čia iš tikrųjų bėda, didžiulė bėda. Ai, o vienintelis bendraminčiai, kur jeigu idėjinė plotmė, prasminė plotmė, panašiai kalba Erika Švenčioninė, bet jai paskeltas asmeninis kerštas, vendeta, nes jinai tokia yra nokia tenai, telefonu pakalbėjo tenai, netai pasakė, arba tenai, kaip kokia kaimo boba, vat, pletkina, kiršina, stumia, tai gaila profesoriaus. Tai va, būtent, man įdomu, ar kartais aš nesu kažkuriam savo video irgi pasakęs, kad čia būkime vieningi, tokia biški kaimo davatka primena, vėlgi, galbūt aš buvau pagalvosiu, jeigu aš to nepasakiau, savaime aišku, nepasakiau, bet man atrodo, kad gal pasakiau, vėlgi nežinau, bet man labai yra įdomu, kad jisai vėlgi pasakė tai, ką aš apie Vaidą galvoju, tai čia yra nuostabu ir neįtikėtina. Tada dar vienas dalykas, jis va, jo, dabar jau paminėjo Eriką Švenčioninę, ir dalykas yra toks, kad pirma, tai jinai irgi yra prezidentų
kandidatė, bent jau savo kažkokiam šiziniam pasaulį, kur savaime aišku, jinai padarys, kad Lietuva išstotų iš NATO ir Europos Sąjungos, ką beje nori ir Vaitkus padaryti. Bet dalykas yra toks, kad yra Vaitkus yra Švenčionienė. Jų abiejų siekiai, kaip aš matau iš savo uneducated perspektyvos, yra borderline tokia pat. Tik tai Švenčionienė yra galbūt labiau raudona, o Vaitkus yra galbūt labiau kraštutinis dešinysis, ką aš žinau, tu prasme, nežinau, bet esmė yra ta, kad vėlgi, kai tu pagalvoji, jie siekia to paties, bet jie tarsi konkuruoja tarpusai, bet jis tarsi juos abu palaiko, tai kaip tai veikia? Antras dalykas, vat rimtai, vat prašau, vat kas nors komentarus, va, dėdė žmogau, klausyk, aš žinau, kad tu vis dar žiūri šitos video, ten numeti vieną kitą komentarą laiks nuo laiko, dėdė žmogau, aš žinau, kad tu juos seki religiškai, paaiškink man, kodėl susipyko, būkime vieningi ir Švenčionienė. Nu rimtai, kas nutiko? Aišku, jeigu kas nors kitai žinot, tai galima parašyti, nes aš manau, kad jūsų versija bus žymiai koherentiškesnė, bet vėlgi, tipo... Actually, paaiškinu. Dėdė žmogus, what a joke of a person. A, nes apie Paulauską numetė. Ką dar? Ai, okei. Okay. Čia kuris tėms tampas 18 minučių. Čia buvo video, kodėl jie susipyko? Sveiki, mėlėjai. Turbūt čia jo tas video, nes jo dėdė žmogus, tai tiesiog holy shit, ten visiškas psichos. Didžiausias Lintoverto antifanas, kiekvieną video po, tiesiog po 20 komentarų prirašo. Linkų valandos ilgio podcasto primeta. Timestampais kiekvieną video atsako, ten tiesiog visiškas psichos, what the fuck? Būtis kažką netai pasakė, bet obsessed. Ką, kodėl, ta prasme, kas tai yra per žmonės, kad užtenka vieno telefono skambučio, kur kažkas kažką pasakė, kad taptų mirtina vendeta, ta prasme, kas čia per žmonės? Reikia kažką daryti, bet kokiu būdu daryti, kai šitaip viskas greunama, kiršinama, aš tiesiog neįsivaizduoju. Nu, tiesiog neįsivaizduoju, jis naikina viską, prie ko prisiliečia, išdegina kaip kokia ugnesvaidė kokia. Va, nu, o dar prieš pusantro mėnesio tada, kai sakiau. Eduardai, tai reikia, kaip tik reikia kurt parašų rinkimas ateina, už 2 mėnesių čia tą kapliauškę, tai jis dabar Vaidas daro viską, kad nesusirinktų parašų rinkėjai. Čia, beje, kalbant apie tai, kad Vaidas yra čia, jis beje pamiršo žodį liepsnosvaidis, kuris viską naikina savo kelyje, vėlgi, aš negaliu nepritart, nes kai pagalvoju, Vaidas sugeba užstumt, realiai, ant visų. Tai, vat, čia vat, ir vat, man, sako, aš jau pradu kartuotis, bet man, vat, šitoje vietoje visada atminti iškyla tai, kad jo kanalas ir platforma labai ilgai vadinos, būkime vieningi. Ir viskas ir protingi. Tai, kad yra jo nuomonė, jam pritarintis Robertas ir pritarintis 100% ir visi kiti yra mano prieš. Teikas. Ir nesvarbu, ar tai būtų Erika Švenčioninė, kuri, kaip aš matau, nori beveik lygiai tų pačių dalykų, ar aš. Tai yra visiškai jo priešingybė. Dabar čia, mes visi esam priešai. Ir, nu, okay, sure, bet jo. O čia kalbant apie, kad parašų rinkimas sugriaus, kaip galima sugadinti tai, kas yra pasmerkto nuo nulio. Vėlgi, esmė yra ta, kad pavyzdžiui, kai aš kartais pasikalbu su savo draugais apie savo YouTube'ą ir kartais papaminiu, kai kurias tas pavardės, kad ten Eduardas Vaitkus, ten Vaidas Žemaitis, ten Juraitis, nieks iš mano ratų net nežino šitų pavardžių. Visai, man yra susidaręs įspūdis, kad didžioji dalis šitų kelių tūkstančių pežiūrų, koks pusė, kurie yra religiškai sekantis viso šitą dalyką, visų šitą tik ir panašiai, bet, nu žinot, mes Lietuvoje turim kelis tūkstančius suverenų, tai, nu, savaime aišku, kad visuomenė... Ar kelis tūkstančius turim? Galbūt. Nuošimtis visiškai. Keli tūkstančiai nėra tiek daug. O kita dalis yra tokie kaip aš, arba tie, kurie yra linkę overreactant, postinai tokias grupės, kaip tiesa mums svarbi, ar Yorkshire elfai, ar vatinukas, ar dar kažkur, ir dergės iš viso šitos disfunkcijos. Vėlgi, man atrodo, hate watcherių pas juos yra tikrai ganėtinai daug. Aišku, šitoje vietoje klausimas, kiek, pavyzdžiui, kai kurie jų kanalai turi ar neturi botų, nes vėlgi, man atrodo, sienui buvo labai įdomus tyrimas apie tai, kad maksimalietis labai rinkdavo peržiūras ir komentarus botindamas, tai vėlgi palieku jums spręst, kurie kanalai galbūt turi botų, kurie ne. Bet aš noriu pasakyti, kad, nu, šitie visi hebrantai, kaip pagalvoji, tam tikra prasme, jų visa šita agenda yra pasmerkta nuo pradžių, nes nu, jie tiesiog neturi nei bazės, nei platformos, nei žmonės juos žino. Tai nu, jo, ta prasme, čia Vaida Žemaitis viskas sugadins. Ne, ta prasme, viskas yra pasmerkta nuo nulio. Suprantama dėl ko?
Nes jis lygiai kaip ir referendumą, beprasmišką referendumą, visiškai nurašyta. Važinėjo po rajonus, užkalinėjo reitingus, susirinko savo bažnytėlę tokią, kurie aklai tiki, naiviai tiki, o iš tikrųjų rūpinasi tik savo kišenę, nu tai va ir Vaitkų dabar vedžiojasi. Kaip buvo. Ta prasme, visų pirma, tas referendumas, kur čia referuoja, čia buvo tas didis nacionalinis referendumas, kur man atrodo ten parašus rinko 21-ais liktais metais ar gal kažkiek 22-ais, kur ten idėja buvo liktais mažint Seimo narių skaičių, mažint liktais referendumo kartelį ir ten visiškas fiasko buvo ir ten irgi Vaidas Žemaitis reivino, bet tas nurašytas referendumas, reivino. Tai pagalvoji, tą referendumą reklamavo Respublika ir tai buvo vienas iš labai nedaugelio dalykų, kur iš tikrųjų žiauriai daug jų susivienijo, kad tik rinktų parašus. Ir man atrodo, kiek jie ten surinko 30-50 tūkstančių parašų, nors pavyzdžiui, tokia kaip Vaidas Žemaitis literaliai važinėjo po Lietuvą, kad rinktų šitos parašus. Tai vėlgi, tai tiesiog įrodo, kiek jų yra mažai ir kad nu, visa tai yra beprasmiško. Tai, kad čia maždaug renka savo bažnytėlę dėl savo kišenės. Vėlgi, man yra įdomu, kiek iš tikrųjų galbūt Vaidas Žemaitis iš viso šito uždirba. Vėlgi, aš kažkada jau kėliau klausimą, kiek iš YouTube'ės jis daug uždirbdavo, bet dabar, kai jis kanalą tą prarado, tai vat klausimas. Traukt pinigus iš savo patiklių fanų. Dabar vėl renka įgės, bet nežinau. Bet vėlgi, jeigu jo fanam tinka, nu tai o tai tau. Bet esmė yra ta, kad man labai patinka, kad čia vėlgi viskas suveda į pinigus. Na, galima galbūt supras Juraitį, nes Juraičiui turėtų būti liūdna. Juraitis šitą visą daro turbūt netrumpiau. Jo, pritimač, jie viens kitą ėda tikrai gerai. Ir labai iš tikrųjų fanatišką sekimą, tai Juraitis Patreonė renka mažiau pinigų nei aš. Nu tai apie ką mes kalbam. Per kitą vertus yra labai įdomu, kad jų diskusijose irgi viskas susiveda. Jo, bet nereiškia, kad dabar pinigus gauna, nes neaišku, jis tą kanalą monetizavęs galėjo būti, ar yra monetizavęs, aš nesu tikras dėl to, nežinau. Tai yra įrodymas, kad Vaidas Žemaitis ne iš idėjos daro. Ir koks yra įrodymas? Tai nepalyginamai mažesni pinigai, negu kad buvo prieš baną. Atviri klausimai, veikiausiai mes atsakymų jos niekada nesužinosim. Būtų gatvėmis, visus baido, čia mano kandidatas, bet tu nepriek, tu netartin. Jam reikia išsaugot savo bažnyčios pajamas, nu tai čia viskas suprantama. Bet taip atvirai, taip grubiai. Žmonės, nu, patarkit ką daryt. Reikia išgelbėt Eduardą Vaitkaus nuo pražūties neišvengiamos. O kai bus pražūtis, irgi prognozuojama, lengvai prognozuojama ir dėl ko, nu, ką tik pasakiau. Na, bet vėlgi, kodėl Eduardas Vaitkus turėtų pražūt, net jeigu jisai, pavyzdžiui, nesurenka parašų šitoje vietoje? Ir sakai, pagalvoji, aš tai netgi sakyčiau, Eduardas Vaitkus turi gal netgi daugiau prezenso lietuviškoj šitoj politinių užparaščių sferoje, gal netgi daugiau negu Vaidas Žemaitis. Nes, vėlgi, Vaidas sėdi savo YouTube kanale, ten aišku turi Rumble, turi Telegramą. Bet aš nežinau, Vaitkus. Bet kai pagalvoji, Vaitkus, jisai sugeba būt Press Jazz TV laidos, jisai turi savo Rimvio mokslį, jisai ten sugeba ir pas Orlauską prasimuš, nes beje, spoileriai, Orlauskas visgi išpublikavo video su Vaitkum, tai visa šita drama pasirodo buvo apie nieką. Bet ką aš noriu pasakyti, kad tam tikrą prasme aš sakyčiau, kad Vaitkus turi netgi didesnį prezensą visame šitame negu Vaidas Žemaitis. Ir aš tam nu dabar jo, bet kol buvo Būkime Vieningi kanalas, greičiausiai ne. Būkime Vieningi gali būti, kad suprant, jog Vaitkus yra iš tikrųjų ganėtinai establishmentas vardas tame, ką daro, ir galbūt bando į kažkokio lygio kažkiek to žinomumo per Vaitkų užsidėti ir savo, vėlgi, nežinau, kaip čia tas visas veikia. Bet esmė yra ta, kad aš nemanau, kad net jeigu rinkimus jisai praknis ar netgi nesurinks parašų, tai Vaitkų žlugs. Vėlgi, Juraitis pats savo laiku parašų nesugebėjo surinkti ir va, čia 4 ar kiek metų į priekį ir mes toliau apie jį kalbam. Nu tai jo, ta prasme, čia ką, Vaitkui galvo nukirs, jeigu jisai parašų nesurinks ar jo į prezidentus neišrinks. Ta prasme, apie ką jis čia taip dramatiškai kalba? Nes čia dar vienas dalykas. Ai, 5 minutės. Viskas visada yra žiauriai dramatiška. Nu, žiauriai dramatiška, kad čia reikia išgelbėti, čia žlugs, čia sudegins, čia viską greuna Vaidas. Nu, prasme, arba Landsbergis, arba Vaidas viską greuna. Lietuva greuna. Nuo paraščių drama, kur Orlauskas pasikvietė Vaitkų ir galbūt kažkurį video papostino vėliau, negu iš pradžių galvoja. Ei, kur čia substancija viso šito dalyko? Iš kur čia tokia drama? Tai tada, o kas kaltas? Bet aišku, tik ne jis bus kaltas, tik tai ne jis, ne tas pagrindinis rėkautojas ir kiršintojas visų. Bet tas, kuris balsavo už Tutkų arba lyg tai neturi teisės balsuot kas nors už Tutkų. O Orlauskas dabar garantuotai vėl aš įžeistų ambicijų, nerodys pavyzdžiui. Jeigu parodys, aš nežinau, kaip perlipt per save šitiek apdertas ir išvadintas, kaip jis dar galėtų parodyti.
Vaidas skambina. Tavarsime, kad tu pagalvoji. Tavarsime, čia jisai prakalbėjo beveik visą savo video. Ir jam kažkas paskambino. Ir vėlgi, kodėl, pavyzdžiui, jisai nebuvo toks mažog, nu, och, rupus miltai. Nes vėlgi, aš bėga nuo to, kad jisai nerusiškai keiktis, jisai druidiškai, kaip nors, rupus miltai. Kad tau pažastis neštėtų, ar kaip ten kiti tie lietuviški, kiek smažiai, rupužė ten. Ir galėjo kaip perfilmuoti visą šitą dalyką, bet kam palikti šitą vietą, kuriam kažkas paskambino? Apie reportažą su Eduardu Vaitkum. Čia yra, nu, didvyriškumas būtų neįsivaizduojamas ir netikiu, kad būtų neparodęs. Nes jeigu paskelbė, kad visus kandidatus, tai būtų visus įrodęs. Nu, gal persistumė vietą, gal ką. Bet šitaip atvirai viską griauti ir naikint. O, reto sugebėjimo žmogelis. Iki, galvokit, kaip išgelbėt Eduardą. Pagalvokit, kaip išgelbėt Eduardą Vaitkų. For the record, kaip ir sakau, Orlauskas visgi kėlė video su Vaitkum. Tada aš žiūrėjau, by the way. Orlauskas įkėlė dar vieną video, kur, man atrodo, neminėdamas vardų, bet visgi pasakė, kad ta visa drama yra beprasmis bangų kėlimas ir kad kai kurie žmonės elgiasi labai neadekvačiai. Ir dabar se, kai Orlauskas visoj šitoj situacijoj yra borderline proto balsas, tu supranti, kad kažkas yra ne taip. Na, o kalbant, tipo, kaip Eduardą Vaitkų išgelbėt nuo Vaido Žemaičio, mano klausimas yra paprastas. O Vaitkus nori būti išgelbėtos, nu būkime vieningi. Na, ta prasme, vėlgi, ar čia gaunas, kad Vaido Žemaitis yra vos ne įrėmęs pistoletą į Vaitkaus galvą ir, tipo, viskas, dabar tu esi mano kandidatas, nedrįsk čia su kitais, Man atrodo, aš tu tikrai labai lengvai manipuliuoti gali Vaitkum. Su būkime vieningi. Tai, ir turint galvoj, kaip yra lengva atstumt būkime vieningi nuo sesto, prasme, aš taip spėjau, Vaitkų ištektų turbūt vieną kartą viešai užvažiuotam būkime vieningi ir būkime vieningi per amžius būtų priešai su Vaitku. Tai Vaitkus pats nori su jo būti, gal čia nereikia jo gelbėti, gal tiesiog Vaitkui tinka kaip yra. Ir aišku, va šitą kalbant, man toptelio kitas dalykas, žinot, vėlgi aš reaguoju į būkime vieningi pakankamai ilgai ir panašiai, ir aš pradedu matyti kai kurios atsikartojimus, ir pavyzdžiui, man šitą vietą kilo klausimas, o negali būt, kad būkime vieningi, kaip kokia, nežinau, pavydi kaimo davatkėlė ar koks pavydus bachūras, tiesiog užsikniso, kad Vaitkus drįso eit pas kažką kitą daryti savo video, o ne pas šlovingai būkime vieningi. Nes vėlgi, čia labai primintų, įmanoma. Įsivaizduokit, būkime vieningi turi kažkokią tai pustrą panelę, tai yra Vaitku, ir staiga Vaitkus nueina pasibūt galbūt su kitu bachūrėliu, tai yra Orlauskas, įmanoma. Kuris turi žymiai daugiau klautų, tai gal būkime vieningi dėl to irgi įsižeidė, tik tai kadangi jisai nenorėjo stumti ant Vaitkaus, jisai pabandė pastumti ant Orlausko, kad in extension Orlauskas nenorėtų nieko turėti bendro su Vaitkum ir Vaitkus būtų įstrigęs su būkime vieningi. Vėlgi čia, žinau, kad šitoje vietoje man turbūt reiktų atsinešti folijos kepurėlę, bet turint galvoj, kokie jie visi mano nuomonė yra narcizai ir sociopatai, tai nu, aš nenustepčiau, kad kažkur šitoj visoj eigoj toks absoliutus emocinio intelekto nebuvimas galėtų pasireikšti. Tai ir iš principo, kas yra labai įdomu, tai komentaruose iš tikrųjų yra žmonių, kurie iš principo kaip ir bando ginti Žemaitį. Ir va čia irgi man labai patinka. Įvardinkit nors vieną pavyzdį, kur Žemaitis atstumėjo nuo profesoriaus žmogų, gal tada patikėsiu. Ir pyst pirmas komentatorius, kuris bijo pas mane, kad jūs užklysta. Mane užbanino, norėjau tik pakomentuoti ar klausimą užduoti. Tada atrašo, todėl, kad keikiais. Nu, greičiausiai klausimus užduodu necenzūriškai. Nu, jo. Tada laikiau protingesnių žmogą, bet žiūri į senatvę visai nupušai. Tada gėda jūs visi atvienytumėt, esat protą visiems, gelbėk save ir taip toliau ir panašiai. Tai jo. Tai vienu žodžiu, būkime nulis IQ pas komentatorius, my god. Šį kartą aš manyčiau, jisai tą padarė net labai gerai, nes drama vyksta įtraukiant Orlauską, kuris yra turbūt vienas didžiausių šitoj politinių užparaščių erdvėjai ir dėl to visas šitas skandalas gali žymiai toliau ir be Orlauskas dėl to būkime vieningi nepamini, nes supranta, kad tai channelintų galbūt pežiūras ir klautą į būkime vieningi pusę. Tada šitoj vietoj yra priversas atsitraukti Juraitis, kuris yra kitas didelis vardas ir visa šita drama vyksta kitam kanale, kuris dabar yra žymiai didesnis už Vaidą.
paleido Žemaičio kanalą. Bet jo, tai aš tik tai galiu pasakyti, kad ar per sheer dumb luck, ar dėl to, kad Vaidas Žemaitis intuityviai susigaudė, bet jisai sugebėjo išsukti vieną tokių rimtesnių skandaliukų artėjant prezidento rinkimo. Nesmė, kad amazing, prezidento rinkimai artėja ir šitoj pusėje mes turim iš kandidatų Tutku, Švenčioninė ir aš taip suprantu celofaną. Vėlgi man labai įdomu, kad šitoj visoje diskusijoje jis nepaminėtas. Bet jo, tai mes tik tai galim tikėtis. Ar bent vienas iš jų parašų surinks čia įdomiausiai. Ir taip pat aš manau, kad mes artėjam prie to laiko, kai būkime vieningi reaktai sugrįš ir į mano kanalą. Tai tiek, kaip visada paspausiu nykštį aukštyn. Okei, okay. Paspausiu nykštį aukštyn, introvert lietuviškai. Gerai. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man